Taigi sveiki visi, su jumis Edvis ir šiandien, chebra, mes esam vėl prie projekto, kuris vadinasi Edvis žaidžia fanų kurtus mapus, tačiau žinokit, šį kartą aš turiu jum naujienų, jog sekantis epizodas, kuris bus 250 ir kuris bus už 2 savaičių lygiai nuo šio video, bus paskutinis fanų kurtų mapų epizodas. Ir būtent čia proga aš ketinu pasikviesti vieną iš buvusių laimėtojų su manim nusifilmuoti 250 epizode. Na ir jeigu yra norinčių tai progai sukurti kokį nors mapą skirtą dviem žmonėm arba kad ir vienam, tačiau vis tiek žaisiu su kažkuo, turite 2 savaites, žinokit, sukurti tą žemėlapį, kadangi dabar 2 žemėlapių, kurio žaisiu, yra paskutiniai žemėlapiai, kuriuos aš turiu. Tad žinokit, ant 250 epizodo man ir reikia dar 2 naujų mapų. Tobula būtų, jeigu jie būtų skirti 2 žmonėm. Na ir šiaip, žinokit, aš dabar esu prie top faktų mapų, tai taip, vienas iš 2 mapų, kur aš turiu likusių, yra top faktų ir čia yra labai daug žmonių. Tai ir čia yra daiktai. Fancy, palaukit, man čia reikia paspausti ar kaip. Ai ne, čia palaukit, yra šilkeris. Eriko Efiongo lemenėlė. Aš nežinau, kas čia yra iš tiesų tiksliai. Turim obuolių labai daug, turim Zoro špaga, kiaušą. Eilinį kartą turim gelbėtojų ratas, Elo bandžio TV pultelis, šitas, tai žinau, kad šitoks yra, ir turime, hei, sveiki, top faktai pristato dar vieną žemėlapį Edviui. Pastarosius keli žemėlapius kūriau labai sunkiai, nes trūko tam laiko ir aistros. Tiesiog užkniso visą tai. Tačiau atsitiko taip, kad iškeliavau stažuotis į Austriją ir ten pavyko palisyti nuo kompiuterio ir ne tik. Grįžus nauja idėja, privalėjau izoliuotis namuose ir dėl to turėjau 2 savaitės laiko tą idėją įgyvendinti serialai. Labai ačiū Nitrozui už tekstūros paketą, tai žemėlapį prideda papildomų spalvų. Sėkmės, ačiū, čia vadinasi serialai. Kaip fancy. Čia yra daug žmonių, žinokit, bet nesu tikras, kas yra kas. Ten, nu, žinau, kad ten yra Zoro. Mes dabar turim tai tikriausiai vašarvų. Esmeraldos, kepurė, palaukit, tai čia gal rūbas čia yra šitą lemenėlį, ne, sed. Šiaip būtų buvę, kulai būčiau užsidėjęs lemenėlį, ar būtų buvę šarvai padaryti į lemenėlį. Semiro Gerkhano tunika, Volkerio kelnės ir Elo bandžio batai. Lygiai, gerai, einam į lygius. Čia va, gerai, čia yra lygiai, čia yra daug lygių, čia yra klausimai, einam į klausimus. Prieš ir plaitas, amerikiečių antgamtinės fantastikos ir siaubas serialas, kuris paremtas vampyrais. Galbūt vampyro dienoraštį pataikiau visiškai iš oro. Jie laukiami ten, kur įvyksta didžiulis autoavarijos, kur įsismarkiauja milžiniški gaisrai ir siaučia gelbėtojai galbūt šitas neprastai. Okei, šito vat nepataikiau. Žinom, kad negelbėtojai. Okei, parkūras šioks toks, parkūras, bam, perėjom. Okei, dar kartą. Gerai, dienoraštį, tai medikopteris. To tai gal žinokit ir buvau matęs. JAV Jungtinės karalystės televizijos sukurtas serialas pasakotis apie Černobylyje įvykusią, oh my gosh, apie Černobylyje įvykusią tą avariją Černobylis. Serialas tapęs televizijos fenomenu ir gavęs išskirtinį kritikų pripažinimą už savo novatorišką požiūrį į mafijos gyvenseną. Va šito, žinokit, aš net nesu girdėjęs nei vieno iš tų pavadinimų, galbūt mafijos kronikos, čia pataikiau. Amerikiečių siaubo serialas, kiekvienas sezonas sukurtas kaip atskiras mini serialas. Šitą žiauriai mėgstu, esu matęs visus sezonus ir kai kuriuos esu matęs po kelis kartus. Ir mano vieni mėgstamiausiai buvo Freak Show, man atrodo, tai buvo 4 sezonas. Ir 9 man dar žiauriai patiko su stovykla žiauriai, man žinokit, va šitas serialas žiauriai patinka, labai rekomenduoju šį. Tai amerikiečių siaubo istorija kol kas yra mano vienas mėgstamiausių serialų. Tiesų. JAV kriminalinis ir draminis serialas pasakojantis apie Majamio policijos departamento teismo tyrėjus. Čia gali būti CSI Majamis, ne? Jo pataikiau. Serialas pasakojantis apie jauną amerikietį išrinktą popiežiumi. Galbūt jaunas šitas, čia pataikiau. Seriale pasakojame apie vyrą vardu Lincoln Burrows. Nežinau, kas čia yra, bet čia gal skamba šiaip įdomi kalėjimo begaliai. Skamba įdomiai. Serialas su 2245 serijom. Aš nujaučiu, kad čia kažkas indiško bus. Man atrodo, kad mano mama žiūri vieną iš šitų. Michaelo Jordano vedamos 90 metų Chicago's Bulls komandos istorija. Kaip jie tapo visų laikų geriausia komanda. Legenda galbūt pasirodo. O, bet ten tai vat nepataikiau. Tai čia reiškia, paskutinis šokis turi būti. Okei, ten buvo dar paskutinis klausimas. Ir mes dabar esam vėl prie pirmos užduoties. Ir čia yra The Walking Dead. Šito serialo, žinokit, nesu matęs. Svirtis, vaikštantys numireliai. Okei, svirtys. Daiktai, turim kaip ką, turim redstone kardą, turim torčą, turim tiesiog skydas ir turim duonos. Gerai, kaip ką pažiūrim. Suras svirtį, o po to suras, kurie padėti zombiai nepadės. Surask svirtį, okei. Taip, man čia reikia šitam didžiuliam mepę surasti svirtį. Žiūrėkit, būtų žiauru, kad tas svirtis grinai būtų man dabar šimtu kažkur tai už nugaros, grinai pačiu pradžiu, čia būtų žiauru. O žiūrėkit, aš galiu išeiti, pasirodo. Ha. Ir vėl tie zombiai čia spaudinasi. Bėgam, bėgam. Zombiai. Spavdinasi, einam kažkokį didelį pastatą ieškoti leverio. Nors palaukit, kažką čia matau, galbūt čia bus kažkas, tai aš čia kažką matau. Čia yra vieta kažkam, tai ai čia svirti reikia padėti šitą vietą, tokia yra daug, kur reikia svirti padėti. Tai reikia atrasti tą svirti, aš spėjau, kad tai būtų šituose rūmuose didžiuliuose. Aš to serialo nesu matęs, tai aš nežinau, ar čia kažkokia tai filmo referencija, va čia yra problematiška tikriausiai. Aš čia turiu surasti, oh my gosh, čia koks didžiulis namas. Man šitam nesveiko dydžio Amerikoje surasti vieną mažą svirti. O jetus. Čia yra daug šelkerių, galbūt mes pagaliau, gal aš turiu
pagaminti svirti, šiaip yra tokia idėja dar. Gal kabalstoną turėsiu po to rasti. Eikit, eikit laukan iš šio zombie. Gerai, einam, žinokit, mes į antrą aukštą, čia labai įdomus laiptai, labai labai nelaiptiški laiptai. Čia užtverta. O, mažo zombis, o ne. Gerai, gal tada kažką čia rasim, čia visgi ne. Čia yra dar vienas kambarys, čia yra balkonas, einam balkoną pažiūrėsim, gal balkone rasim svirti. Žinokit, nežinau, bet einam mes ant stogo, va čia, ai negaliu, čia yra blokai, okei. Okay. Čia daug zombių, čia yra daug šelkų iš to vietoj, okei. Okay. Gal kažkuriam iš šitų rasim svirti. Žinokit, man reikia šitos zombius nužudyti. Gerai, ieškam tarp šitų šelkių mes tos svirties. Ir visose yra tik po pagaliuko, realiai, daug čia kaip ir nieko nėra. Ir žinokit, peržiūrėjau visus šitus dalykus ir nei vienam nėra svirties. Ha. Gali būti, kad kažkur va tose va namuose, realiai, galim dar ten laik pažiūrėti. Pagaidama, aš galiu tiesiog nulipti per šitą vietą, oh my gosh, čia daug zombių. Gerai, einam čia, krentam biškutuką, bet nieko tokio. Dar čia zombių, gerai, čia iron durys šitoj vietoj. Čia irgi iron durys, aš įeiti negaliu, čia irgi iron durys įeiti negaliu. Šiaip gerai, kad iron durys bent jau dėjo, bet jau dabar žinau, kad man net nereikia bereikalingai ieškoti. Gerai, žinokit, dar einam patikrinsime galbūt va šitą pusę, kadangi aš tam nametai lyg ir neradau, gal galim čia už namo rasti. Tie zombiai, žinokit, tikrai kad nepadedama. Gal tarp fermų kažkur čia turiu rasti visgi. O, čia negerai padariau. Čia žinokit, man atrodo negerai padariau. Čia labai negerai padariau. O, jėtus, kiek čia daug, kiek jų čia daug, aplinkui mane visur, o jėtus. Hebra, aš numirsiu, aš įstrigęs tarp žinokit, čia tiek daug zombių, žiūrėk, čia zombių. Ten taip nenormaliai daug zombių toj vietoj. Gerai, žinokit, man reikia dabar išeiti, man reikia eiti čia, einu vėl į vidų. Ir pasirodo, balkone buvo shulker boxas, oh my gosh, turim svirti ir ta prasme jūs pasižiūrėkit. Aš čia taip ilgai lakščiau ratais, kvadratais, kad aš čia turiu tiek daug zombių dabar aplinkui, nu ypač ten prie tų fermų dar labai daug yra. Svarbu pagaliau radom svirti ir dabar man tik reikia kažkaip nubėgti ir būti nepagautam zombių. Ir man reikia nubėgti va tą vat namuką, ten irgi yra zombis, kuris dabar ateina ir bėgam. Gerai, šokam į apačią, prašau mane palikit ramybėj, bėgam čia, oh my gosh, dar atsispavinu, mačiau vienas ir užsidarom. Užsidarom, čia uždarytos durys, leveris, bam, oh my god, aš nulenkiau puikiai. Oh, tobula. Gerai, einam mes dabar į antrą. Ir čia yra Sturm der Liebe, nežinau kas čia yra. Kasinėjimas, meilė su kurie, labai girdėtas. Užkrėstoms akmens plytoms, okei. Okay. Ir man čia reikia kasinėjimas. Ką turim į kasinėjimas, čia yra Furstenhof, labai įdomiai parašyta. Aš čia galiu eiti į vidų šitą dalyką ar negaliu? Ne, negaliu eiti į vidų. Tai aš šiaip laukui turiu atrasti dabar bloką, kurį galiu iškasti. Iš tos plytos gali būti teoriškai infested stone. Tai man dabar reikia tiesiog eiti ir va taip pat daryti. Tiesiog dabar laikysiu pelės klavišą ir einam ir ieškom dabar ten to bloko, kurį galiu iškasti. Ir čia žinokit labai daug kur gali būti tas infested stone. Oh my god, žinokit, aš turėsiu labai ilgai ieškoti. Žinokit, tikrinu su F3 ten dešiniai pusė turėtų rašyti infested stone vietoj stone bricks. Oh, radau vieną. Aha, va čia žiūrėkit, kažką radau. O, oh, nusikasiau ir kas čia dabar. Ai, dar čia galiu kastis. Okei. Okay. Kažką, kad radau, tai tikrai. Ir čia yra prieš... Oh my gosh, perėjau. Gerai, žinokit, čia visgi nebuvo taip sunku, bet čia realiai tikriausiai buvo sėkmės reikalas, kad taip greit radau. Gerai, einam į trečią. Ir čia yra The Office. Office'as. Girdėjau, kad čia labai geras serialas, tai kad aš jau kažkaip niekada dar neprisiverčiau pažiūrėti, bet aš jį žadu pažiūrėti. Popieriai, daiktai, gerai, jeigu nesuprasi. Gerai, kol kas, žinokit, gal suprantu, tai kol kas dar nieko nedarom, bet pirmiausia, aiškinam, ką mes turim padaryti. Galbūt einam tiesiog pažiūrėti, kas čia yra. Skrinė su užraktu. Okay, čia reikia man raktą atrasti tikriausiai šitai skrinį. Čia yra Office'as, ale, okei, okay, okei. Okay. Čia yra daug popieriaus, okei, okay, čia yra vienas kodas tarp šitų popierių. A, čia yra keli kodai, palaukit, tarp šitų popierių. Atrandam tikriausiai mes visus šiaip plakai tikrai vienodi. 12 į... Labai daug yra vienodų kodų čia realiai. Visam šitam čestė buvo tik vienas, kuris buvo prašyta 12 į realiai, ta prasme, ir man čia reikia... Ai, palauk, man atrodo, gal man čia net nereikia rinkti. Man atrodo, man reikia iškoti tik tų va šitų, kur mažiau skaičių. Gerai, ieškam dabar dar kitokių skaičių, kokių nors mes čia tikriausiai kažkam galbūt panaudosim juos, bent jau tikiuosi. Ieškam skaičiukų, dabar šiuo atveju čia yra dar didesnių skaičių, turim 13, palaukit, tokia čia buvo, čia yra 12, čia yra 13. Okei, dabar dar ieškam kažko, tai man atrodo, čia tik po vieną ir bus kiekvienam šilkeryje. Ha, 5 K. Čia bus 5, okei. Okay. Pirmas yra P, žinom jau tiek. 6 yra S, okei. Okay. KSN, KSN kol kas turim. Šiukšlė turim, ačiū, šiukšlė dėžė yra. Čia turim dar mes susikęs užgyti kabinetų, kur mes galim nueiti. Mes čia tikriausiai bandom surasti kažkokią tai slaptą žinutę. Čia tūlikai, palaukiu, tūlikose kažkas gali būti lyg ir nelabai. Gerai, tūlikose niekas nedaug kokių dokumentų, tobulą žinot. Oumi, ką žinokit, čia labai dideli kabinetai, čia yra labai, kur mes galim nueiti ir man reikia čia visur atidaryti duris, kur aš jau esu buvęs. Čia daryti pagi mygtukas, gal aš ją duodam, nope. Čia dar vienas tūlikas pasirodo. Dar vienas šilkas, ai čia palaukiu, yra šiukšlės mėlynė, tai mes turim ieškoti baltuose. O. Man atrodo, man reikės tiesiog, žinokit, paimti vieną popierių slapuką ir pervadinti iš tą kodą, kadangi čia visur dar yra, na, XP potion mėtosi visur. Tai man atrodo, mes turim tiesiog atrasti slaptavo kodą ir tiesiog mes turėsim čia įvesti. 8 A vada radau, 4 N, 2 L, tobula, 3 U, jau žiūrėkit, turim, man atrodo, beveik visą žinutę, man rodo. Trūksta man dar vieno shelkerio kažkur tai. Čia yra dar mygtukų, įdomu, kas čia daro, tikriausiai, kad ne. Dar vieno shelker bokso trūksta, laukiu, čia yra vis dar šiukšlė. Ai, va, 11 T, okei. Okay. Plunksna, ko...
Kotis, plunksnakotis, plunksnakotis, koks įdomus kodas. Nu, kad einam, bandysim įvesti plunksnakotis. Čia kažkur, man atrodo, aš tai mačiau lyg ir anvilį. Man rodos, kad, jop, čia buvo anvilis. Įmetam dabar palaukit, kur tas popierius, va čia. Plunksnakotis. Man atrodo, kad jeigu pirma buvo padidžioji, man rodos, jo. Tai plunksnakotis turim. Aš spėju, kad man šitaip reikėjo padaryti, žinokit, aš nesu 100% įsitikinęs, bet čia man atrodo, galbūt man reikia, nežinau, paspausti su šit... O! Laukit, plunksnakotis man suveikė, atidarė čestas. Ir mes galim padėti dabar šitą leverį štai čia, va, bam, perėm, gerai, žinokit, čia buvo gana paprasta užduotis, bet čia buvo labai cool užduotis. Gerai, einamės dabar į ketvirtą. Alarm for Cobra 11, ai, čia yra Cobra 11, gerai, šitą žinokit, esu matęs vaikystėj. Vairavimas Cobra 11, daiktai, BMW E-M6, oh my gosh, E-M6 dar čia. Tai mes čia dabar turim važiuoti, o čia ant kelio, kaip įdomiai. Laukit, mes dabar tiesiog turim vinguriuoti tarp mašinų, ta prasme, mes labai greitai judam. Aišku, šitas juostas bus piški prilėtina, kas yra gerai. Tai jos nesudaužys savo BMW, jau sudaužiau truputuką, bet nieko. Važiuojam tarp juostų, oh my gosh, kaip čia cool. Nu, čia kažkokia vat, nauja idėja pabandė žmogus, kas yra žiauri kulka dar patiek epizodų, kažką naujo sugalvoja. Tuomas, aš galiu palaukti čia nusukti kažkur tai, ar man čia galbūt reikia nusukti. Man atrodo, ten kelias uždarytas galbūt plaukti. Kas bus, jeigu čia nusukti, aš noriu pažiūrėti. Army Bon. Ai, negaliu šiais sieną braukiu kažkokia tai. Gerai, varom toliau, važiuojam toliau, lenkia mašinas, o, įsitrenkiau mašiną, atsiprašau. Realiai, aš jau kelias metrų mašinas daužiau tiek savo stūdžių labai stipriai tiek, kitas taip pat pastebėjau, kad pas mus baltas bombas dabar tik dabar pastebėjau. Bet baltas spalva yra pakeista. Papa. Ir čia mes turim dar... Hamburgas. Man atrodo, čia Vokietija lyg ir. Aš visas mašinas, žinokit, daužiausi. Visiškai kiekvieną mašiną, kurią pravažiuojam, daužiausi. Oh my gosh, koks tiltas gražus. Tutgartas. Jo, mes tikrai esam Vokietijai. Man atrodo, čia man dar yra vokiškas serialas, kiek pamenu. Nesu tuo įsitikinęs 100%, bet man atrodo, kad taip yra. Į kiekvieną mašiną, žinokit, vis tiek daužiausi. Kaip sedi yra. Tai aš galiu važiuoti tiesiog tarp juostų, ta prasme, va čia, bet aš važiuoju užduot labai lėtai. Aš šitą vietą, žinokit, taip yra verta dėl, kadangi čia labai daug mašinų, čia daug eismo. O, buvo, laukiu, čia reikia man kažkaip įdomiau apvažiuoti, va čia palei geltoną juostą. Apvažiuojam šonais kraščiukai šitą vat mašiną. O čia kiekvieną dar mašiną. Realiai žiūrėkit, pasirodo turi numerius. Į va šitą dalyką, tai man atrodo, žiūrėkit, labai daug darbo įdėjo žmogus. Čia tai normaliai darbo, bet tai įdėjo šitą tokią cool. Ir man atrodo, privažiavam patį galą. Dan, atvažiavam su BMW ir varom į kitą, varom į penktą užduotį. Čia yra Downtown Abbey. Šitas man irgi girdėtas labai. Faktas, mitas, palaukit, nežinau. Kilmingi žmonės nuolat skaito. Mitas. Sed. Faktas pasirodo. Žiūrėkit, aš jau truputį visi judu į priekį pasirodo dabar. Kilmingi žmonės, jeigu augino šunį, tai tik dalmantino veislės. Faktas. Nepataikiau gerai, tai palaukit, čia buvo faktas, čia buvo mitas. Tada einam kas čia. Kilmingi žmonės moka planuoti laiką. Faktas. Čia tai iš to žinau. Kilmingi žmonės investuoja į nekilnojamą turtą. Faktas. Okei. Okay. Kilmingi žmonės, jeigu užsiima sporto šaka, tai tik golfų mitas. Aha. Visi kilmingi žmonės laimingi. Mitas. Jei, perėjom. Ok, dabar einamės į šeštą lygį. Ir čia yra lagafa. Nežinau, kas čia yra. Laukinė esmeralda labirintas. Šito, nežinau, šitas skamba kaip kažką, mano mama žiūrėtų realiai. Plaukit. O, čia atsiranė labirintas man po kojom. Ok, mes čia turim atrasti, kaip išeiti iš čia. Čia kažkoks miestelis yra labai įdomus. Aišku, tikriausiai būčiau matęs realą, gal būtų finiukas pažinčiau, bet kadangi nesu tai ką padarysi. Ir kol kas nerandu kito posūkio, kur aš galėčiau dar nueiti. Ai, čia dar galėjau nueiti pasirodo. Čia prie kažkokius namų, kažkiek ten yra čia, kur aš nepasiekiu, štai kas yra sed. Op, kažkur einu, tikrai žiūrėk, čia yra namukas, kur ten irgi nieko negaliu padaryti. Nu, kad labirintas per miestelį kažkas, žinokit, naujo. Ta prasme, žmogus pergalvojo labirinto idėją. Žinokit, atnaujinti labirinto idėją yra labai, na, retas dalykas, kas moka tai padaryti. Tai čia yra, žinokit, labai nebloga idėja sugalvota. Per miestelį vaikštai per labirintą. Ir aišku, čia būtų žiauru, žinokit, jeigu baiškėtų, kad aš ne į tą pusę nuėjau. Ir aš čia man atrodo, ai, galiu eiti dar čia toliau, okei. Okay. Nes tikrai, kurią pusę man reikia eiti. Man atrodo, žinokit, galiu išeiti kiekvieną pusę. Jau labai čia daug kur, žinokit, apvaikščiau, man rodos, bet čia tiesiog nesibaigė tas labirintas. Ha, bet kiek čia daug detalių visur, iki štai, žiūrėkit, matau visgi finišą. Žiūrėkit, gal aš visur gerus posūkius padariau, kas būtų keista iš tiesų. Ai, nors tai, man rodos, dar galėjau galbūt prie čia ateiti, reiškia. Arba dar iš tos pusės galėjau ateiti pasirodyti. Čia, man rodos, čia buvo keli variantai, kur aš galėjau eiti iš tiesų, kas yra šiaip žiūrėjau ir cool. Ir bam, perėjom, einam į septintą ir čia yra Vikings. Daiktai, turim kaip ką. Okei, okay, kaip ką, ką mes čia turim. Suras kopačias ir sudėk jas, kur priklauso. Mišė kopačių nėra taip lengviau. Gerai, mišė kopačių nėra, man reikia surasti kopačias ir sudėti. Labai ačiū, kad pasakė, kad miške nėra kopačių, bet klausimas dabar, kur jas sudėti reikia iš tiesų. Gerai, galbūt einame į pirmą iš tų namų ir ieškom kopačios, galbūt rasim, bet šiaip abejoju. Yra keli bareliai ir nieko daugiau. Polova nėra, ne, ant lubų irgi nėra, ne. Aišku, būtų man gerai žinoti, kur manęs reikia sudėti iš tiesų labai. Polova nėra, lubus čia irgi nėra šitam name, plakat furnėse šitam nėra, okei. Okay. Žinokit, čia yra labai, labai daug namų, žinokit, man čia išieškoti visus, tai bus ką veikti. Žinokit, čia kol kas galbūt problematiška, kad aš nežinau šitų serialų, kadangi aš tiesiog jų nelabai esu matęs kaip ir. Plakat, šiaip sakė, negali būti miške, bet čia apie šitą dalyką vat, nieko nesakė, gal čia gali būti už tą, aha. Ai, man čia galbūt reikia sudėti kopečias, va. Atravom, kur reikia sudėti, tobulą. Tai dabar einam ieškosim dar kiekvieną likusį namuką. Vieną ar daug kopečių, okei. Okay.
Black terakota gali būti padėta tobulą. Vieną bent jau radom. Man atrodo, turėtų būti visi namukose. Tiesiog man reikia dabar kiekvieną namuką išieškoti, kurie yra visi identiški. Tai bent truputuką yra pranašiška atsiminti, kuriuose aš jau buvau ir kuriuose ne. Bet lyg ir čia vis tiek nėra per sudėtinga. Čia reikia visur į lubas labai žiūrėti, kadangi žinokit, jie būna, kad mėgsta paslėpti kokius šelker boksus lubose. Tie namai, žinokit, čia tiesiog nesibaigia. Oh my gosh, čia jų daug. Čia dar kažkokios valtys yra kažkokios ten vikingų. Ir čia žinokit, yra labai daug darbo įdėta tiek į namus, tiek na, ten į fonovą tą visą. Oh my gosh, čia daug darbo. O, radau dar vieną kopę, čia turim jau dvi. Darom dar visus laivukus patikrinsim. Žiūrėkit, mes čia turime, dar žiūrėkit, šelkerį bent jau vienam. O kitose ar turim klausimas? Sakė, kad nebus tik tai medžiuose, bet klausimas ar gali būti vandenį, kadangi žinokit, labai nenoriu iš viso dar vandenyno dugno dabar ieškoti. Okay, čia daugiau lyg ir niekur žinokit nėra. Koks be to gražus čia vanduo labai. Įdomu, čia prieplaukai gali būti, arba poja galbūt ar gali būti. Šiaip palaukit panerti negaliu. Ten poja lyg ir nieko nematau. Žinok, man atrodo, aš dar net pusės namų išieškojau, aš jau gal kokius 20 išieškojau. Nu, gal net 20 realiai, bet vis tiek aš jau labai daug išieškojau. Gerai, keliam, tai mes į kitą dabar tilto pusį, ir dabar turim dar šitoj pusės visus namukus išieškoti. Nu, bent jau tris kopačias esu radęs, kas yra gerai tikriausiai. Bet čia kol kas daugiau tai lyg ir niekur nerandu, nei polom, nei kažkur lubos įdėtų. Ha. Radau vieną, žiūrėk, dar vieną, tokį turim keturis jau tobulą. Neatsimenu, kiek reikia, kame problematiškai yra kol kas. O, jūs pažiūrėkit, koks spalvotas skeletas. Na, bet kol kas radau tik tai keturis, žinok, dabar dar einu patikrinsiu šitą va, upelį, galbūt čia kažką dar rasiu, bet abejoju irgi. Ir einam galbūt dar sudėsim tas kopijas, kur dabar turim, pažiūrėsim, kiek man realiai jų reikia. Man reikia jų dar dviejų. Nu, čia realiai dar yra gana nemažai namų, kur aš nepatikrinau, tai žinokit, ar jie gali būti namuose, nebūtinai kažkur tai laukia paslėpti. Bet man rodo, žinokit, aš kaip ir ištikrinau jau didžią dalį arba visus namus, dar dviejų nerandu. Ha. Ai, važiuokit, čia yra, vat šitose vat akmenyse, aha, vieną radau. Ir dar vieną reikia, tai reiškia, mes turim dabar, žinokit, eiti aptikrinti dar visas dekoracijas čia aplinkui, gal krūmės liepsis dabar. Arba gal realiai dirte buvo koks, nežinau, rudo šelker boksas ir aš nepastebėjau. O galbūt man leis praeiti, kai padėsiu dabar dar vieną, tik tai galbūt taip man leis praeiti, ne, pagalvojo žmogus. Oh my gosh, dar vienas šelkeris yra, vat ten, žinokit, jisai vos matomas yra realiai su šeideriais, bet radau paskutinę kopečią. Paėdam kopečią ir einam ant priešų plaito. Puikiai, gerai, einam į aštuntą. Tai yra Santa Barbara. Kažkaip čia labai daug tų indiškų serialų. Oh my gosh, tos gėlytės aš atsimenu. Šitas gėlytės, žinau, kad jau žinau, kaip reikia daryti. Ir žinau, kaip veikia. Ir žinau, kad čia yra labai sudėtinga. Paprastai po to trūksta, kas vienos random gėlytės, tai yra po to būna labai sunku surasti pačiam gale. Čia slepiasi už visur, turim va dvi. Galim įdėti iš karto va, vieną raudoną, vieną mėlyną. Reikia dar vienos raudonos ir dar vienos mėlynos papildomai. O, va, geltoną radom. Čia yra vienas šelkeris. Oh my gosh, mes galim rasti gėlytę šelkeriuose, pasirodo. Va, dar vieną mėlyną radau, va, štai va čia va. Čia kampiokio nėra, neau. No. Įdomu, aš galiu įti vidų šito dalyko, ne, negaliu. Bet žinokit, atrysiu visos duris, kadangi čia gali būti koks šelkeris vienam iš tų va, dalykų paslėptas. Gal yra gerai, kad man nereikia visą pastatą dabar išieškoti dar. O, dar vienas šelkeris čia buvo, turim jau dvi oranžinės. Ok, abi oranžinės buvo šelkeriuose. Ha. O, dar vieną va, geltoną matau. Bam. Čia aš irgi lyg ir negaliu nueiti. O čia vad galiu. O, čia bažnyčia kažkaip yra. Atrodo, kad čia bažnyčia realiai. Eisim vokti mes gėlyčių iš bažnyčios ar kaip. Irgi uždaryta, aš taip pusiai irgi uždaryta. Kur slepiat gėlytės? Aš noriu gėlyčių. Gal po augalais čia, ne? Gal galim į paveikslą lip? Ne. O į kitą paveikslą gal galim lip? Irgi ne. Gerai, sudėjome dabar dvi oranžinės, dvi geltonas, vieną mėlyną. Ir man trūksta vienos raudonos ir violetinės. Aha. O va dar čia buvo viena šilgris, raudom ten tą violetinę bažnyčią šitoj. Tai iš kažkino gėlytė ką tik pavogėm. Dabar reikia dar raudonos. Ir kaip vis laik su mano sėkme, žinau, kad paskutinė gėlytė yra sunkiausia rasti. Galime įdėti dabar violetinę ir liko tik raudona. Ai, va dar čia vat buvo šilgris viršuj, varadau raudoną, jinai buvo visgi bažnyčioje. Aha, pagaliau paskutinė gėlytė. Įdedam raudoną ir mes perėm. Gerai, dabar mes einam jau į devintą. Ok, einam devintas. Yra dešimtas. Šito serialo irgi nežinau. Šaudimas iš lanko šimtukas. Lankas ir strėlė. Wow, čia kaip gražu realiai. Šaudimas iš lanko, kol aš negaliu pajudėti. Ar man tikriausiai tuos mygtukus nereikia pataikyti? Ar kaip? Nes ten realiai kažkokių mygtukų matau, bet tai... Ne, kol kas, o, nepataikiau. Tikrai pataikiau, bet rašo, kad neteisingas. Tai mes turim atrasti mygtuką, kurį reikia pataikyti. O, pataikiau, žiūrėkit, gerą. Ir dabar aš turiu eiti toliau kažkur tai. Ok, čia yra blogas. Tas gal bus geras ten tolumoje, tikėkimės. O, jis buvo geras. Ten yra vienas ant žemės, kurį nepataikiau. O, ta, žinokit, yra sunku pataikyti į tą ant žemės. O... Op, tas visgi blogas buvo. Ok, kur dar turim čia mygtuką aplinkui. Dar ten yra vienas palyta kažkaip, bet medį. Op, irgi blogas. Čia gali būti grinai iš visų pusių, būtent šitoj vietoj pasirodęs, mes jau grinai turim trišiam vaizdą. Aš žinokit, noriu sulaukti amerikiečių siaubo istorijos serialo dalį arba Brooklyn Nine-Nine realiai. Čia šitie mano du vieni mėgstamiausių serialų iš tiesų. Na, iš neanimacinių kalbant. Visi blogai, kur dabar aš žinokit pataikiau. Ha. Ten yra vienas, kurio man atrodo, aš prieš nepaspaudžiu, tai žinokit potencialiai bus geras. Davai, pataikyk, pataikyk, Edvi, pataikyk, nu tam mygtuką. O, ba, puikiai. Gerai, ėjome dabar į dešimtą. Walker, Texaso Ranger. Ok, varom į šitą. Parkūras, Walkeris, Texaso Rangeris. Šito irgi nesu matęs, čia yra parkūras pasirodo.
Amerikiečiai namą, ne, nereikia vaidinti namą. Žiūrėk, čia yra kirvis į miestas, ok, cool. Tai varom dabar parkūrą, mes per didelius šitus hip blokus. Tai va, kodėl pas mane tik tai galva šviečia, ar tik tai keipa šviečia. Ha. Gerai, parkūrą, aš žinokit, tikiuosi, kad nebus per sudėtingas, nukritau. Čia yra 4 blokų šuoliukas, žinokit, yra iš tiesų labai sudėtinga. Dabar šitaip, šitaip, šitaip. 4 blokų šuolis, pereitas, pereitas. Aišku, checkpointų kaip matau nebus, bent jau spėju. O, vėl 4 blokų šuolis. O, ne, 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 vėl iš naujo. Bėgam, bėgam. O, šį kartą peršokau šitą. Ok, žinokit, labai tikiuosi, kad nebus daugiau 4 blokų šuolių, kadangi jie yra labai sudėtingi. Jau čia buvo 2 ar 3, man rodos. Ir man atrodo, dar matau 4 blokų šuolių dar vieną. O, jo. Vėl iš naujo. Žinokit, pereiti 4 blokų šuolių iš eilės yra labai sudėtinga. Jau čia buvo 3, kur dabar perėjau iš eilės. Ir man rodos, čia liko dar 4. Jeigu nukrisiu, apsiverk. Aha. Kažkaip tuos pirmus du sugebu iš pirmo karto perėti, va dabar šitą kažkaip irgi perėjau. Ir Edvin, nesustok, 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 pagaliau jotus. Netrodo, žinokit, taip pat užtrukau ten 14 minučių. Ir einam į 11 užduotį. Čia yra Riverdale, irgi labai greitas. Prekyba Riverdale'as. Okei, čia yra Pops kažkas, tai čia yra Pops. Riverdale'as, okei, einam čia. Žinokit, šitas serialas man irgi negreitas. Labas, Regija Mantlė, okei, tu nori... Aš šiaip turiu vieną morką iš tiesų, iš kažkur esu gavęs, nežinau iš kur. Man atrodo, iš zombių galų, kai nužudžiau. Ką tu nori iš tiesų, tu nori irgi morkų nori tu. O čia yra dar vienas šivelis, šitas irgi nori daug stuff. Tai man čia reikia daugiau kažką atrasti, ar kaip čia? Spustel, kai gausi svirti, yra daug kur svirti reikia padėti, okei. Okay. Kas duoda iš šitų svirti klausimas? Ai, valeveris, reikia man pirago ir deimanto, okei, okay. Man reikia arbūzą gauti. O tai yra vienas šilkeris, tokia turime šią uogų pa šitą čivelį ir su uogom nežinau ką daryti. Ai, dar čia yra blogų čirkas, o tu turim arbūzų čia, okei. Okay. Mes čia viską turim realiai. Tai pasiėmėm, mes dabar labai daug morkų pasiemam. Ai, va, reikia morką, su šitumą reikia sujungti, gausiu sausainių, va, okei, okay. Bet reikia daugiau man morkų. Paimsim labai daug morkų. Dabar padarysim labai daug sausainių. Reikia dar man šitų uogų pasiimti ant viršaus. Dabar su sausainiais aš galiu sumaišyti šitą, gausiu, man reikia jų 20 iš viso. Dabar šitai pasiimam dabar šitos va sriubos. Dabar reikia dar 4 ir kažkokio dar to kitos sriubos. Palauk, padarom šitaip ir šitaip ir gausim, ai ne, palauk, rabicijų. Ai va, gerai, pumpkin pie dabar turim jau vieną. Man čia reikės labai daug trading, kai dabar supratau. Man reikia labai daug šitų dabar kelpų dar. Reikia labai daug prisikraftinu dabar viskiausiu va čia sriubų. Palauk, man prago, man rodos, nereikia daugiau. Dar atsirinkau porą banerių, pasirodo pa šitą čivelį. Pagaliau turim vieną deimantą. Man reikia vieną deimantą, okei, turim leverį, pasirodo, dan. Čia buvo visgi labai nesudėtinga, tiesiog reikėjo atrasti 2 šelkerius ir trading tiesiog ratais kvadratais ir gavom pagaliau. Pustel, kai gausi svirtę, palauk, man dabar reikia spustelti, okei, puikiai. Dabar mes turim 12 jau ir čia yra friends, šito irgi aš nematys tartinai. Mygtuko paieška draugai. Ai, palauk, man dabar čia reikia kiekvieną tokį vat menką taškelį iš jų. Palauk, ten kažką matau lyg ir paprastai, reiškia, radau blogą. Čia yra šelkeriai keli, čia yra leveris, kuris nieko nedaro. Palauk, čia yra daugiau durų, ai, niau. Gal čia turim kokį nors mygtuką, niau. O ten papačia, ar turim mygtuką, irgi prastai, ha. O ten, man rodos, mes irgi nieko neturėsim. O čia po šitais gal? Ten yra mygtukas, kurį reikia kažkokiu būdu pasiekti, bet ten jis tikrai yra, ką mes mėgame. Klausimas, kaip jį pasiekti. Ir aš žinau, to mygtuko aš nepasiekiu iš tiesų, tai vat nežinau, ką dėl to daryti. O palauk, dar ten viršuje kažkas skylė yra, kaip ten pasiekti. Klausimas, ar ten yra mygtukas, to vietoj žinau, kadangi nematau. Ten yra mygtukas, reikia kažkaip paspausti, gal ten tas ir yra geras. Op, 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 nepaspaudžiu. Man atrodo, to turėtų būti įmanoma paspausti. Op, paspaudžiu. O, gerai, oh my god, aš tobulą. Ir aš matau kitam lygį. Ir mes dabar vėl ieškom mygtuko kitam kažkam kambarį, kažkam tai rožiniam kambaryje. Jis gali būti vėl aukštai. Ha. Arba gali būti. Tai va čia va paslėptas, bam, kaip tą greitai atradau tobulą. Gal čia laukit šitas, ne, šitas jau prastai rašau. Ten palaukit lygiai dar gali būti mygtukas iš tos pusės kažkaip žiūrint, bet ten nežinau kaip ten palies. Ai ne, čia visgi nėra. Čia po kiekvienu stalu teoriškai gali būti. Ai palaukit, čia ar kampe yra vienas viršui. O, oh, wow, puikiai, čia buvo taip paprasta. Gerai, einam į 13 mes jau dabar ir čia yra house. O, šitą, žinokit, esu matęs visiškai visą, nuo pirmos iki paskutinės serijos. Atstatymas, daktaras house'as. Okei, okay, pailgos smegenys, kažkia tiltas paprasta, tiltas, okei, okay, smegenys ir smegenys. Ir turim su kuo greuti. Tai pirmiausia, mes turim padaryti va štai šitaip, žinokit, o va toliau, va, nesu tikras, kaip reikia padaryti. Palaukit, gal mes galim prasigriauti, pasižiūrėti, kaip eina į vidų. Gal, žinokit, visgi net tada padedam dar štus va du va čia va. Ai, čia, va, per viršų, okei. Okay. Dabar antras sluoksnis. Toksai pat, dar jisai pasturėjo iš šonus, va kaip įdomiai. Dabar eina kažkaip šviena šitaip, tada jisai dar aukščiau kažkaip pakyla. Kažkaip tai va taip va išeina ir kažkiek išeina iki tolumos eina kažkiek. Tai va man rodos, čia man kažkur dar blogai, nes man dar jie du liko. Ai, dar iki čia eina, okei. Okay. Ai, dar pasirodo šia va galą suvėliau, čia turėtų būti plaukti kažkaip tai va taip va. Tada va dar šitaip va. Čia pasirodo, aš va čia va gale va blogai padariau, dabar turėtų pradėję suveikti. Va, suveikė tobulą. Gerai, kepenys, okei. Okay. Gerai, turim du mėlynus štai va čia va. Ir vienas rudas yra čia ir dar vienas rodo, čia bus kažkur tai viršui.
Ir dar vienas čia visgi turėjo būti va šitoj vat vietoj. Čia turėjo būti dar va šitas, tai man rodo, čia turėjo būti šitas, va taip, ar kažkas panašaus, ne kažkas su vėliu. A ne, palauk, man dar viena vilna liko. Gal tiesiog reikia šitą padėti va čia va, o, okei, taip reikėjo. Turim skydliaukį, fancy. Okei, geltonus jau kaip ir sudėjau, man rodos, į vietą, kur jie turi būti. Ir dabar man beliko čia sujungti va šitus va kažkaip tai. Kai šitis susijungia kažkaip tai va šitaip va. Bet čia reikia dar vieną į viršų va čia va padėti. Ir man dar kažkur du reikia, ai, toj pusėj dar du reikia padėti va. Šitaip, šitaip, šitaip. Ir dar va du va čia va. Ir buvo puikiai, tobulo, gerai, čia yra dabar pabaiga. Ir čia yra plaukas viskas, čia yra knyga, ate. Na štai jau 12 mapo žemėlapio edvi pabaiga. Nu, 10, kas patiko arba nepatiko dar. Pamenu, kad kadaise mečiau iššūkį kažkam domanautui. Dabar iššūkį noriu mesti geresnę žemėlapį kūrėjų už mane patį FK. Aš žinau, kad jis sukurs gerą serialų žemėlapį. Ate. Na, FK, jeigu nori sukurti žemėlapį per kitas dvi savaites skirtą dviem žmonėm ir jeigu žiūri šitą video, drąsiai sukurk. Potencialiai bus mapas tavo sužaistas per paskutinį fanų mapo epizodą. Čia žinok, šitą mapą aš duodu tikrai 10 balų. Čia buvo žiauri cool mapas. Čia buvo labai cool mapas. Ir net nėra ką žinok, galvo, čia yra tikrai 10 balų mapas ir mes spėjau einam prie antro mapo. Na, mes esam prie antro ir mano paskutinio mapo, kurį aš kaip ir turiu. Ir čia yra čestas. Čia yra taisyklės, dar turiu du netherboardus kažkodėl tai ir parašė jį Zerojus LT kažkoks tai, okei. Okay. Taisyklės, negrauti blokų nebent bus liepta klausyti sainų, tai gal turime į sainų kaip ženklai, bet netai prašosi. Nenuoti creative, būtinai nufilmuoti, okei, okay, tvarkoj. Čia mes turim dar, žiūrėkit, kepurė, sauskelnės, netheraičias plaitas, batukai, galva, XD, subink ir kirs. Keulės ėdavas, jok, dar turim kepsnių, va, turim dar žiūrovų akis ir dar čestą tobulą. Dar kiek gavau daug achievementų iš tiesų. O štai pusė yra šiaip, o kas yra šiaip? Mepa, kurie Zerojus LT niekas nepadėjo. Na, smagu žinot. Na, ir tam tikras mes į pradžią. Ir čia yra pašokinė, ir matau, kad čia yra spampointai su lovom. Ir kaip matau, jau mepos su fonu nelabai gražiai padirbėta iš tiesų. Tarsi tiesiog flat worldas paliktas. Na, kai dabar ypač lyginam su top faktų mepu, kuris ką tik buvo, tai kažkaip, na, atrodo jo, kad čia, man atrodo, kad jis įdėjo daugiau darbo į vieną užduotį, negu šitas žmogus atrodo visą mepą, bet gal pasikeis, kas čia žino. Esmėtume, kad mes brainam parkūrų toliau, žiūrėkit, čia jau yra geltona, o 4 blokų šuolis, aš jį perėjau prieš kaip kažkaip. Kai perėjau tvarkoju, dabar mes čia turim dar vienas pampointą, išsimiegam. Aš žinau, kad 4 blokų šuoliai nelabai patinka ir ypač dar galvos daužimas čia laukia. Aha, kaip čia sudėtingai ir man čia dabar reikia ant šito medžių šokti. Jep, man čia reikia ant medžių šokti ir perėjom. Ir mes dabar esam spampointą, aišku. Ir čia man reikia surasti redstone, kaip matau, palaukite, gerai, kad aš turiu torčą, kas yra tobulo, turim gerai vieną redstone, turim du redstone'us. Čia labai mažas kambarys, kas yra iš dalies gerai, lengva rasti redstone'us, turim jau 3, turim 4, ir mačiau buvo ten sujungtas 5 buvo, kiek man čia laukiu iš to reikia. O, palauk, kažkaip. O čia dabar ir blokas yra. Kiek man jų reikia, palauk, radau 5. Ai, man jų reikėjo 5, wow. Gerai, kažkaip labai greitai radau. Turim driftą ir imam BMW keulė 13, Audi, hujopkė arba sub. Imam 13, kad ir ką reiškia 13. Čia gal kažkoks, tai nežinau, mašinos klyčia, gal galbūt kokia yra 13, šiaip nežinau tokios. Bet imam 13 ir op. Šitą turim gražiai išsukti, kas neskuba tas laimi. Važiuojam ir mes kaip ir perėm prieš kokio tiltuko dėjom. Ok, einam toliau ir kažkaip čia yra durys ir čia yra spėlionė. Kiek man metų? Ai, palauk, gal ta valdys. Jis sakė, kad 13, gal tau reiškia, kad 13 metų, gal ten hintas buvo, va kaip čia įdomiai sugalvota. Koks mano vardas? Mantas, Jonas, nežinau, Mantas koksai, pataikiau. Kur gyvenu? Utenoj, Vilniuj, Naujoji Akmenė ar Paryžius? Tikriausiai man Hebra, kas skamba keisčiausiai, Paryžius labai abejotina, tai iš tų trijų keisčiausiai skamba Naujoji Akmenė. Ir aš pataikiau. Ir čia yra dar vienas čestas. Palauk, čia yra dar mygtukas, čia man reikia išsimiegoti šitą vietą, galime išsimiegoti. Ir čia yra dar vienas mygtukas, kuris padaro. O, manęs spektrinį režimą mane padaro. Tai palauk, čia mepo galas jau, palauk, čia yra čia. O, oh my god, aš atidarau čestą ir vėl padaro spektrinį režimą. Reikia išgriau čestą ir kas čia yra. Ačiū, kad žiūrėjai į vent. Tink nuo 1 iki 10, pasakyk klaidas. Čia pirmas mano map, sukursiu dar vieną ilgesnį. Žinok, mapas iš tų buvo labai prastas, ypač kai dabar ką žiūrėjau top faktų mapą, žiūrėjau gal beveik 2 valandas ir aš tą mapą perėjau per 3 minutės. Ir kas žiūrėjau, kad čia yra mano paskutinis mapas, kurį aš turiu apart top faktų mapo, tad žinok, kad aš nelabai galiu pridėti kaip ir trečią mapą arba pakeisti šitą mapą kitų mapų, kadangi tiesiog mapą baigėsi. Žinok, šitą mapą aš vertinu kokiais drąsiai 3 balais. Jep, 3 balais vertinu. Na ir hebra, žinok, manau, jau šiam kartui buvo kaip ir viskas, tad žinok, balsuokite už mapą, kuris patiko jums labiau arba pirmas. Arba antras mapas, komentarų skiltyje, spausdami laiką nuo komentarų, na žinoma, arba pirmas, arba antras mapas. Na ir tie žmonės, kurie nori sukurti mapą skirtą dviem žmonėm ant 250 epizodo, galite bandyti sukurti tą mapą, turite grubiai 2 savaitės. Tik žinoma, aš neprižadu, kad visi mapai, kurie bus sukurti, kad bus sužaisti, kadangi realiai man reikia tik tai 2. Jeigu norite bandyti, tikrai galite ir dar čia lytį pradėjo pasirodo, kas yra keista. Na ir aš tokiu bičiam, kur to buvo tikrai viskas, tad žinokite, ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo visi ir viso gero.